Šiuose bylose tūkstančiai tragiškų, nieko nekaltų žmonių likimų. Dalis bylų gauta iš Rusijos federalinės saugumo tarnybos archyvo, kitas atnešė aukų artimieji. Dėžėse saugomi praėjusiųjų gulago lagerius prisiminimai, kai kurie dar nepublikuoti. Memorialo direktorė sako, kad 2015-aisiais organizacija paskelbta užsienio agentų organizacija sulaukė kratų, tačiau veiklos nenutraukė. Pasak jos, dabar Rusijoje vykstantys neteisėti sulaikymai, falsifikuoti teismai taip pat yra teroras. Blogiausia, kad visuomenė gyvena įsijautusi į aukos vaidmenį, o tai reiškia, kad valdžia gali daryti, ką nori. Direktorės teigimu, Rusijos valdžia Stalino represijas pateikė kaip istorinę neišvengiamybę. Apie tai visuomenė nediskutuoja. To nereikia ir Rusijos valdžiai. Jie akcentuoja istorijos pozityvumą, bando įtikinti save, žmonės, tarptautinę visuomenę, kad Rusija galinga valstybė, imperija, kad Rusijos istorija tai pergalių istorija. Todėl gulago ir teroro istorija pristatoma kaip įrankis, kuris ir užtikrino tas pergalės. Tačiau dalis žmonių negali pamiršti žiaurių Stalino represijų ir atiduoda memorialui nužudytų artimųjų lageriuose išsaugotus daiktus. Piniginė, paveikslėliai, pypkė, šachmatai iš duonos minkštimo ir kiti daiktai. Štai dėžutė, kurią Norilsko lageryje padarė skulptorius iš Latvijos. Vėliau miręs ir prašys perduoti artimiesiems. Praėjo daug dešimtmečių ir nebežinomas nei skulptoriaus vardas, nei kam jis prašė perduoti. To kalinio, pas kurį atsidūrė dėžutė, giminės, perdavė ir prašė, gal jūs atrasite, nes vienoje pusėje parašytas jo vardas, o čia kažkurio artimojo vardas. Rusijos hidrometeorologijos tarnybos įkūrėjas Aleksejus Vangengeimas 1936 suimtas ir ištremtas į Solovkų salas. Nuolat siuntė žinutės artimiesiams, bet jie negaudavo. Vienintelis dukterį pasiekęs tėvo daiktas buvo Stalino portretas, pagamintas iš Solovkų akmens. Duktė perdavė portretą muziejui ir sako, aš negaliu išmesti to niekšo, nes tai tėvo darbas, bet ir saugoti negaliu. Man iki šiol myslė, ar tėvas tikėjo Stalino, ar buvo įsitikinęs, kad portretas praeis cenzūrą ir mes gausime paskutinį linkėjimą. Memorialo direktorė sako, kad daiktai saugomi dėžėse, nes šiuo metu neįmanoma jų eksponuoti. Parodos rengiamos tik Europos muziejuose.